Tenai buvom pas gaisrinę, buvom lipę. Kur? Į gaisrinę. Į mašiną? Į gaisrinę. A, ir kas ten buvo, papasakok. Nieko, tik lemputės. Tik lemputės? Taip. O ką, o kokį dar vamzdį ten matėt? Nebuvo jokių vamzdžių. O tai sakyt, ten čiuožė žmonės. An masinų nebuvo. O kur buvo? Pevalykli. Aha. O vamzdžių an masinus ne. O kas dar buvo? Vamzdžiai buvo an... kur žmonės nučiuostų ir vamzdžius. O kam jam reikia čiuošti? Nes noriu pažiūrėti, kas ten kalba. A, o kas ten kalba? Vaikai. Mm. Aš nekalbėjau. Tu nekalbėjai? Taip. O tau šalmą davė pasimatuoti? Mhm. Ir koks tas šalmas buvo? Nežinau. Didelis? Ką dar darėt gaisriniai? Valiklį nežiūrėjom. Ai, žiūrėjom. Žiūrėjot? Kur ištraukti vamzdžiai. Mm. Ką dar darėt? Dėdės uodžiai. Ką? Dėdės uodžiai. Aaaa.